Sveiki susirinkę į Tarptautinio vargonų muzikos festivalio skirto čekų muzikui, pedagogui, vargonininkui Rudolfui Lymanui atminti festivalį. Šiandien jau trečiasis mūsų festivalio koncertas ir mes sulaukėme labai labai gražaus dueto ir tai liudyje mūsų pilna šventovė. Šiandien pas mus vargonininkė Kristina Kuzmickaitė. Yes.
Kristina žvilgsniu ir gerais linkėjimais ant viškų, o dabar dekanas dar truputį pamokų mums. Taip, aš irgi noriu keletą minčių, kad pirmiausia, aišku, dabar pusė mane pasmerks, sakys, o jų, bet aš dar paklausiu, ar jūs mylit save, ar mylit kitus. Tai jūs visi turėtumėt būti pasiskirti. Šiandien aš sugalvojau su Pranciškus ir sako, kad taip per skiepus mes įnešam tą dievų dvasę, dievų gyvybę į mūsų socialinį, politinį, ekonominį, dar kokį kitokį gyvenimą. Ir jis tampa mums labai geras ir mes galime jų džiaugtis. Mano uždavinys šiais metais esu pasirėžęs, nežinau kaip seksis antras kartas, bet dar kur kas esu čia, dalyvauti visuose koncertuose ir kaip globėjas labai trumpai pristatyti muzikos karalių vargonus. Aišku, šiandien yra ir Kristina, bet jis atsisakė išnekėti, tad aš noriu dar kartą su jumis labai trumpai pasidalinti, nes, nu, aišku, kaip nesusidurėm, tai gal ir neįdomu, kad šiandien mes visi esam susidūrę su jais ir vienai klausysim, tad dar kartą noriu priminti, kad tai yra Markerio firmas, vokiečių firmas, vargonai, pastatyti 1885 metais, turi savo unikalų numerį, tikriausiai gal ir suprysim, kai jų arba nesuprysim, 442 numeris yra Markerio firmos vargonai vokiški. Ir jie turi 1440 vamzdėlių. Nu, ir vamzdžių, kurie yra iki 4-5 metrų. Ar jau galime groti su vargonais, jeigu turime ir dublės, kaip mes paminėjom praeitą kartą, kurios gali būti pripumpuojamos oro mechaniniu būdu, variklio būdu, arba primintos žmonių darbo jėga? Ne, negalim groti su tokiais vargonais. Taigi šiandien aš jums norėčiau pristatyti, jeigu jūs atsisuktumėt į vargonus, čia pristovo Justinas, prieš Justiną yra toksai dalis vargonų, kuri vadinasi griežykla. Ir šioje griežykloje yra pagrindiniai dalykai. Tai yra dviejų manalų vargonai. Jie turi 4,5 oktavos, vienas manalas. Ir būtent mūsų klavišai buvo pagaminti iš dramblio kaulo. Neminėsime tos įmonės, kuri darė restauraciją mūsų vargonų ir pavogė per akis, pavogė dramblio kaulo klavišų apdailą ir uždėjo paprastą plastikinį. Nes jie parašė taip kaip susidėvėjimą ir būtina visi pakeisti. Toliau yra pagrindiniai 24 registrai, kuris rojantysis nusistato tam tikrą skambesį ir jūs galite išgirsti, kad vargonai turi ne tik vargonų skambesį, bet, pavyzdžiui, gali skambėti kaip fleita, gali skambėti kaip trombonas, gali skambėti kaip reguliuojant pedalais, tačiau mūsų vargonai turi ir pedalus, reguliuojant pedalais galime iškauti dar ir kitus visus garsus. Taigi, griežykla yra pagrindinė darbo vieta vargonininko arba grojančio vargonus. Taigi, labai norėčiau jums palinkėti gražaus koncerto ir šiandien atėčiuosiu, kas yra vargonų širdis. Jeigu jums labai įdomu, jūs galite pasistudijuoti ir pasižiūrėti. O jeigu ne, aš atvykti į kitą sekmadienį, 15 valandą, ir aš jums pasakysiu. Galbūt. Jeigu dar jūs koncertai ir jūs nukreipėsi, kaip sakėt, pasiskėpėjai. Taigi, valandos klausimą, jie reikia pasimatyti rokiškyje.
spalio pabaigoje kokio nors egzamino. Bus, išdalinsim testą, prizą įsteigsim. Kas. Taigi, ačiū labai dekanui už tokias edukacinės minutes. O dabar tokia trumpa informacija, aš labai prašau visų užsidėti kaukę.
Thank you.
Thank you.
išleisti su mūsų bičiuliu Rėmėjo, o taip pat ir mecenato akcinės bendrovės Rokiškio sūrio dovanomis. Tai Kristinai, Martynai, bet labai dar noriu irgi padėkoti Tainiui, kuris dirba už garso pulto irgi paklausimą. Taip pat irgi dar paklojimais pasveikinkim ir padėkokim tai vadimui, vadybininkui Martynui, iš tikrųjų daug darbo irgi labai daryta. Šalį, ten bus diskas, plokštelė, galite įsigyti, o taip pat žinau, kad Martynas šiandien nieko labai neskuba, taip ir mielai padės autografą ant plokštelės ar disko, taigi tikrai grįžkite prie to, kad įsigyti ir parsinešti dar muzikos namo. Taigi labai dėkoju ir noriu pasakyti, kad festivalis dar tęsiasi. Kitą savaitgalį labai daug koncertų. Norisi jūs matyti taip gausiai susirinkusius. Tai kitą savaitgalį galite rinktis net iš trijų koncertų, gal visus tris nueiti. Tai būtinai sekite reklamą ir lankykite Vargonų muzikos festivalio koncertuose. Kiekvienas iš jų yra ypatingas, unikalus, savotiškai gražus ir prasmingas. Šiandien tikriausiai irgi kažko, tai po kiekvieno koncerto kažką tai įsinešam, kažką išmokstam. Nežinau, ką jūs išmokot, aš tai man atrodo šiandien tokią savybę augdžiausi savyje kantrumo, kantrybės, išbuvimo, išklausimo. Visok tokio vat, kantraus buvimo mūsų muzika. Taigi, ačiū jums visiems, dar kartą padėkokime.